Вітай! Ну, сидяло так приведено на лавці. Лапи сюди. Vytai, tai kaip įspūdžiai? Rezultatas geras, greičiau negu vakar? Jo, visai smagu. Geras asfaltas, geros padangos, oras geras irgi labai smagu. Jautėjai palaikymo publikos? Tai aišku, labai smagu, kai palaiko žmonės. Bet kai varžovai nugarą nekvepuoja, atrodo, pats vienas su savim turi konkuruoti, tai prideda kažkokio nuo? Nesakyčiau, kolegos irgi važiavo labai greitai, tai taip, kad nieks nekvepuoja nugarą, tikrai taip nėra. Kiekvienas kvalifikacija yra savo, rato įveikimas, bet lenktynės yra visai kas kita. Iš tikrųjų konkurencija didelė, B klasė. Fizinių jėgų užteks dar važiuoti vieną kartą? Tikiuosi, tikiuosi. O kur mūsų Alvydas? Ten Estas. Ar galime, kaip sakant, šlapį vyruką pašnekinti? Galima. Specialiai dėl publikos su Estu taip bandy kovot, kad paskutinis ratas taptum antros vietos? Ne, paprasčiausiai pralošiau startą ir taip gausi. Pabėgo, buvo sunkiai, kol apsilenkiu visus. Kol apsilenkiu ir pabėgo priekiniai. Tai va, liko tik tai Estavo pavyti. Jam kažkas tai atsitiko, man atrodo, paskutinio rato. Jauti, kad gali būti vis dėlto antras, ar... Jo, jaučiau, nes tikrai užsidėjau geras padangas, viską. Minutė 13 ir berods viena, dešimto. Jau, mano asmeninis rekordas. Kas padeda to pasiekti? Padangas ir vis dėlto patirtis, treniruočių skaičius? Treniruočių, draugų palaikymas, aišku, padangas ir noras nugalėti. Что-то случилось там в конце? Выбили, сломали. Это. И тогда последний, в седьмом круге это сломался, и последний круг на пятом катался все этот рейс в этом виде. Тогда и место потеряли. Ну, третье место тоже хорошо в этом виде. Доволен, да. Что лотежи были? Да, конечно, доволен. На втором было бы приятнее, наверное. Ну да. Я могу я попробую, если я буду это репарировать, буду попробовать супербайки тоже. Может. Как вообще впечатление о трассе? Быстрая, очень быстрая. Сама трасса. Это самая быстрая трасса, где я вообще был. Я был только в Дали, но в Перну это аудер-ринг, только Рига Пикерник. Это самый быстрый трасс, где я был. Не страшно? Некоторые говорят, что тут только камикадзе едут. Да я не знаю, если в начале, да, это страшно, но когда этот уже старт, тогда только подумаешь, как ты катаешься, тогда это не страшно. Я был в прошлом году тоже здесь, тогда в начале было очень страшно, где уже пойдет. Хорошая трасса. Kuriam garsiai pablogi, tai yra organizatoriai ir tai yra komanda Pablogi Dolce Moto. Ir šitas komandas narys Vitas Latvinijas. Thank you.
Dėl techninių problemų buvo priverstas gerokai sulėtinti tempą ir užleisti turėtą antrą vietą. Dabar džiaugiasi prizininkų šampanu. Aš pasakysiu, kad kiek daugiau nei paskutinis pusvalandis iki pačio greičiausio ir manau, kad pačio įdomiausio finalo Super Sport ir Super Bike. Klasių jungtinės važiavimas 16 distancijos ratų ir norėtume garsėti, bet manau, kad mes jungtis išvysime naują trasos rekordą. Algirdas Artautas, kuris užėmė dabar antrą vietą, sakė, kad puikus sukibimas su keliu, geros padangos, gera kompanija, rimta konkurencija padėjo siekti dar geresnį rezultatą. Minutė 13:01 tai jo asmeninis rekordas čia Kačerginėje ir Algirdas Artautas, sakykime taip, pripažintas su pavyzdžiu Šarūnui Kladui. Nors vėl, yra startuolis, laimėjęs ką tik matyti važiavimą. Šarūno komandos draugas iš Karčiamoto klubo. Irgi pagerino čia savo rezultatą. Tai reiškia, kad oras galbūt kiek labiau vėjuotas nei kas vakar, bet pakankamai šilta. Ir manau, kad Šarūnas Kladas ir jo varžovai, jo konkurentai Superbike ir Supersport klasėse pademonstruos viską, ką sugeba. 16 ratų finalas, lygiai 17 valandą prasidės paskutinės, šiandienos rinktynės ir tai bus, tikėkime, storojas, kad Kačerginės Nemuno žiedo rekordas mūsų visų akivaizdoje.
Thank you.